Labas vakaras visi susirinkusiai ir įsijungę šią transliaciją. Sveiki atvykę į Liepos mėnesio Kavinę Fantastišką. Kavinė Fantastiška tai kas mėnesinių seminarų ciklas įvairiausiamis temomis susijusiamis su fantastika. Nuo fantastinės literatūros ir kino iki mitologinių įdomybių arba žaidimų. Būtent apie žaidimus šiandien ir kalbėsime, o mūsų šio vakaro laidos vedėjas yra technologijų žurnalistas Adomas Rutkauskas, kuris kalbins keturis svečius. Taigi, Adomai, perduodu žodį tau ir visų žiūrovų kviečiu klausantis, jeigu tik kyla klausimų, juos uždavinėti transliacijos komentaruose, o po pokalbio mes tos klausimus perduosime pašnekovams. Taigi, Adomai. Ačiū, kas kiti. Sveiki. Sveiki, fantastikos mėgėjai, sveiki, žaidimų mėgėjai, sveiki, Elrytas LT, Elrytas TV ir Elrytas LT Facebook žiūrovai. Šiandien kalbėsime apie žaidimus, nes iš tikrųjų žaidžia visi. Ir galima sakyti netgi visada. Žaidžia gyvūnai, žaidžia vaikai, žaidžia ir ypač žaidžia suaugusiai. Mes žaidžiame kamuoliu, ką tik baigėsi čempionatas, kai daug žmonių stebėjo, kaip keliolika žmonių žaidžia kamuoliu. Mes žaidžiame akcijų biržose ir visokiose kitokiose srityse. Bet šiandien pakalbėsime apie žaidimus, kurios skirtus labiau atsipalaidavimui ir kartu kaip galbūt ir verslo sritį. Nes kaip žinia, žaidimų rinka, kompiuterinių žaidimų rinka, kalbėsime būtent apie kompiuterinius žaidimus. Jie jau prieš keletą metų tikrai aplenkė net ir Holivudo metinės pajamas. Ir tai iš tikrųjų sumos yra įspūdingos. Bet šiandien mes kalbėsime ne tik apie kompiuterinius žaidimus, mes kalbėsime apie vaidmenų žaidimus, stalo žaidimus, be abejo kompiuterinius žaidimus. Ir visus juos jungs vienas dalykas. Tai, kad juos kūrė arba kūrė lietuviai. Ir tada jau norėčiau šiandien pristatyti šios dienos svečius. Ilgametis Lietuvos pirmojo fantastų klubo Dorado prezidentas, jeigu teisingai suprantu, kad ir vieno pirmojo vaidmenų žaidimų kūrėjas Gediminas Beresnevičius. Labai diena. Sveiki, gyvi. Gal patikslinsiu, gal čia Kastytis Beitas daugiau žaidimų kūrėjas vaidmenų, bet vėliau apie tai. Taip, vienas, turbūt sakyčiau, seniausių pagal stažą kompiuterinių žaidimų kūrėjas, dirbas ir prie pirmo stambio biudžečio komercinio Lietuvų sukurto kompiuterinio žaidimo apsisibiro konfliktas, bet ir prie kitų projektų kompiuterinių žaidimų kūrėjas Aras Pranskevičius. Labai diena, Arai. Sveiki. Turbūt bene naujausio Lietuvų sukurto stavo žaidimo perekupai kūrėjas Simonas Jatkonis. Labai diena, Simonai. Sveiki, gyvi. Ir ilgametis žaidimų kritikas, turbūt daugiausia Lietuvos žaidimų išbandęs žmogus, Artūras Rumensvės. Labai diena, Artūrai. Sveiki. Aš įsivaizduoju, kad galbūt reikėtų pradėti kalbėti chronologiškai. Pradėkime nuo seniausių žaidimų. Pavyzdžiui, na, vis pirma, gal reikėtų paaiškinti, kas yra stalo vaidmenų žaidimas, stalo RPG, ir kaip jie atkeliavo į Lietuvą. Gediminai, gal jūs galėtumėt papasakoti apie pirmąjį lietuvišką žaidimą, jo kelią, na, ir galbūt pačią RPG savo. Taip, na, vaidmenų žaidimas, tokia sąvoka, bent jau man nebuvo žinoma iki 88 metų, na, tiksliau galbūt 89, kuomet į mūsų klubą, Dorado klubą, atvyko grupė Danijos jaunimo ir jie parodė, kas tai yra. Va, tai maždaug 88 metais mes gavom laišką tokį, iš Danijos. Na, galbūt jį perdavė, aš dabar neprisimenu tiksliai, komjaunimo komitetas turbūt, nes mes buvom žinomi visoji Sovietų sąjungoje tuo metu, nes buvo gan aktyvus klubas, su visais susirašinėjom, su kuo tik galėjom, Sovietų sąjungos ribose iki 89 metų maždaug. Tai atėjo toks laiškas, kad su mumis nori sustikti grupę Danijos jaunimo ir parodyti vaidmenų žaidimą. Mes ilgai krapštėm galvą, kas tai galėtų būti. Vat ir tik tai, kol jie atsiuntė kažką, tai atšviesto taisyklių gabalus, bandėm, mėginom
vokti, kas tai yra, bet buvo sunkus sugalvoti. Tai maždaug 89 metų spalio mėnesį atvyko į klubą, į Vilnių. Ir na, mes kažkur tai dvi savaitės, kiekvieną dieną, po kelias valandas žaidėm tą vaidmenų žaidimą. Tai esmė jo yra tokia paprastai, aišku, dabar visi galbūt žino, tai patį pagrindinį momentą pasakysiu, kad tai yra, tame žaidime svarbiausias yra žaidimo meistras, kuris sugalvoja visą pasaulį, nuotykius, pabaisas, veikėjus, na ir pasirenka tam tikrą sistemą, pagal kurią žais. Surenka grupę žaidėjų, kurie vaidina, kabutėse, kažkokius vaidmenis. Tai gali būti karys, magas, vagis, ten klerikas ir dar ir taip toliau. Bent jau šitam požymį ir drakonai, Dungeons and Dragons, tokioje sistemoje tas yra. Na tai ir, vat, ir žaidėm tą žaidimą. Tai to žaidimo mus nustebino pati fantasy pasaulis, tai 88 metai, tai beveik nežinojom, kas tai yra. Nebuvo nei Tolkieno knygoje išleista, nei kiti kūriniai, buvom, sakant, mokslinės fantastikos sferai. Vat ir, na, to pasiekoj, maždaug jie, tie danai, paliko mums taisyklės, Dungeons and Dragons ir dar keletą kitų sistemų. Tai mūsų klubo narys Kastytis Beitas pagal jas pat ir sukūrė tą, škada visiems žinoma, kariai ir magai, nu, čia galbūt atvirkščiai dabar matosi, sistemą. Tai jinai skiriasi nuo Dungeons and Dragons, ten naudojami kitokie kauliukai, čia šimtainė sistema, aišku, dabar gal nelaikas čia aiškinti visos sistemos. Esmė tokia, kad Kastytis Beitas sugalvojo savo originalią sistemą. Pasiremdamas įvairiom, reiškia, esamom taisyklėm ir tą savo sistemą jis išbandė su studentais. Jis buvo universiteto dėstytojas, turėjo savo grupę. Aš bent jau meistravau daug metų pagal Dungeons and Dragons sistemą. Turėjau labai daug grupių ir na, bent jau Kastyčio sistema kažkaip tai man nelabai patiko. Tiesiog buvo galbūt tokia neįprasta. Va, tik tiek aš prisidėjau prie tos sistemos tas, reiškia, taisyklių leidybos. Ieškojau, kas galėtų sumaketuoti, surinkti tekstą, nes tais laikais maketavimas, kompiuterinė technika, na, Vilniuje galima buvo suskaičiuoti ant turbūt vienos pirštų rankos, kiek kompiuterio buvo tuo metu Vilniuje ir kiek galima buvo maketuoti, reiškia, tas taisyklės. Gediminai, bet tada iškart klausimas. Jau yra Dungeons and Dragons sistema. Kodėl reikėjo kurti, kodėl lietuviai kūrė savo sistemą? Ar tiesiog, kad parodėt, kad mes galime tai padaryti, ar dėl kažkokių, nežinau, nacionalinių ambicijų, ar tiesiog? Na, čia šitą klausimą reiktų paklausti amžinatilis Kastyčio Beito, gaila, nebėra jos senokai mūsų tarpė. Kodėl būtent jis ėmėsi? Na, jam tiesiog ta sistema Dungeons and Dragons, kurią mes pradžioje žaidėm, jam kažkodėl nelabai patiko. Nežinau, kodėl jis pagalvojo, kad šimtainė sistema yra tikslesnė. Jis toks galbūt buvo labiau preciziškas, toks mokslinio pobūdžio žmogus, mokslinio mąstymo. Galbūt jis taip sugalvojo. Nežinau, kodėl čia. Galbūt tai gal ambicijos, gal dar kažkas, tai sunku pasakyti man. Gerai, o ar tada žaidimas susilaukė, ar galima sakyti, kad jis susilaukė sėkmės? Ar iš visų jis turėjo kokį nors, nežinau, pelną, ar, ir kaip jį reagavo žaidėjai? Jo, aš platinau jį, pardavinėjau, užsiėmiau tokiu, kaip sakant, nedideliu verslu. Tas verslas, galima sakyti, atsipirko sąnaudas, ta, nežinau, ar ten buvo kažkoks tai pelnas, aš neskaičiavau, nežiūrėjau tų sąnaudų ir pajamų.
Tiesiog, vat, dar tiesą pagaminom šiam žaidimui kauliukus. Tai yra buvo 20-ainiai kauliukai. Nu, iš to, kaip jie atrodo, ne? Ja, tai yra, na, čia yra iš Dungeons & Dragons. Iš 10 briaunų. Sistema 2 kauliukai. Su jais galima nuo 0 iki 100 reiškia, skaičius išgauti. Ir kiekvieno skaičiaus tikimybė yra vienoda. Na, tai... Kiek, sakykit, o kiek kainavo pats tas žaidimas? Nepasakysiu aš dabar tikrai. Na, bet vertinant, tarkim, ar tais laikais jį galėjo nusipirkti be didelių taupimų studentas, moksleivis? Jo. Tai nebuvo kažkokia kosminės kaina, tikrai buvo nedidelė kaina. Nes ją pirko ir mokiniai, ir studentai, ir jaunimas, nežinau. Koks buvo iš jūsų tiražas išparduotas? Irgi nepasakysiu. Na, bet vis tiek būtų galima pasakyti, ar tai dešimtas, ar tai yra šimtai? Na, kažkur apie šimtą ribose, gal kažkur, tai gal daugiau. Tiesiog tai nebuvo pardavimui. Tiesiog, na, nelegali prekyba, galima taip sakyti dabar. Va, tai... ir koks tai tiesiog galima buvo padauginti tas knygas, nu, vėliau išėjo ten didesnės, nu, atnaujintos, papildytos taisyklės, taisyklių priedai, nes Kastytis vis tobulino ir tobulino šitą savo sistemą. Jis kaip su kažkokiu kūdikiu, kurį augino ir išbandė ant studentų, ant savo žaidėjų. Tai va, tai tokia ta sistema vis keitėsi, tobulėjo panašiai. Tiesiog tuo metu kažkokios spaustojų užsakyti, kad padarytų tiražą kažkokį normalų, buvo neįmanoma. Nu, turėjo būti masinis tiražas. Ir kad masinį tiražą šito knygų, to žaidimo tikrai niekas neišpirktų. Buvo, aišku, tokių minčių galbūt, bet apsiribuojam ties to žaidimo entuziastais, kurie ateidavo į klubą, kurie ateidavo paskastyti ir taip toliau. Dar priminkite, apie kurios metus mes čia kalbame? Taip, tos knygutės, dvi startinės pasirodė 92 metais. Va, priedai 95-ais, 96-ais metais. Tai supratau. Ačiū. Ir kiek žinau, tai čia buvo būtent vaidmenų žaidimas, bet kiek žinau, Lietuvos fantastai yra išleidę ir dar vieną žaidimą, bet lyg ir mažiau žinoma. Galite papasakoti apie tai? Gal pridėsiu dar prie to, baigiant temą apie karius magus. Jo populiarumui turėjo tokie mūsų klube ir paskui vėliau kitur organizuojami karių ir magų turnyrai. Nu, tai yra vaidmenų žaidimų turnyrai. Aišku, ten buvo žaidžiama ne tik tai pagal Kastyčio sistemą, bet ir pagal kitas sistemas. Tai išrinkdavom geriausią žaidėją, ar ten geriausią žaidėjų grupę ir panašiai. Tai va tie turnyrai, kaip tokie renginiai, nu, kaip mini konventai, sakysim, ar kažkas tokio panašaus, tai prisidėjo prie tų vaidmenų žaidimų populiarinimo ir platinimo. Tai va, jeigu... Galbūt, jeigu bus klausimų, galėsim grįžti prie karių magų. Kitas žaidimas yra stalo žaidimas, jeigu labiau tą turėjai galvoja, ne? Taip, tai yra vadinamasis board game, stalo žaidimai, kurie aš manau, na, šiais laikais jau turėtų būti išbandę visi, Monopoly, kadaise dar buvo ir lietuviški menedžeris ir taip toliau, tai manau labai aiškin, kas tai yra nebereikia. Jo, kas yra stalo žaidimai, mes žinojom. Kas yra vaidmenų žaidimai, tai buvo mums didžiulė naujiena. Ir net neįsivaizdavom, kad taip gali būti, dabar, aišku, visi žino, panašiai. Tai čia 2006 metais su grupė ten, na, su buvusiais savo žaidėjais išleidom tokį stalo žaidimą, Cardano Hobby vadinasi. Tai tiesiog buvo tas žaidimas mano seniai sugalvotas ir pas mane atėjo toks Julius. Nu, buvęs mano iš vienas iš grupės, tai iš turėjau daug mokinių grupių vaidmenų žaidimų, Dungeons & Dragons. Tai yra
Štai dvi tokios lentos, jos susideda į vieną. Yra tokie vaikštukai. Yra, reiškia, tose, na, čia esmė yra tokia, kad žaidėjai, va, tie veikiai, eina per požemį. Ir kiekvienam kambarį yra užversta kortelė. Ja atvertus, va, reiškia, va, tai yra tokia užversta. Bet jie atvertus, pasirodo, kas ten yra. Arba kažkokia tai pabaisa, arba kažkoks tai no, spastai, sakysim, arba tai gėrimas, ar dar kažkokie tai lobiai, pavyzdžiui, stebuklingas kardas, kuris prideda prie jėgos ir taip toliau. Esmė yra tokia nukeliauti į to požemio centrą, nugalėti penkiagalvį slibiną ir paimti knygą, kurią atnešti reikia magui. Tai reikia vėl grįžti per labirintą ir taip toliau. Kas pirmas tą padaro, tas ir laimi. Na, tiesiog tai buvo, sakant, perkelta į stalo variantą, po požemio ir drakonų žaidimo variantas. Tiesiog buvo daug tokių įnešta tokių atsitiktinumų, reiškia, galima pasukti tokį, reiškia, nu, kaip čia pasakyti, tiltą, kuris pasisuka ir tam parodo, kurį keliu tu turi toliau eiti ir panašiai. Toks žaidimas. Jeigu klausit dabar apie komerciją, tai galiu pasakyti, taip, buvo tam žaidimų kūrimui, čia buvo grandioziniai planai, įkurtas UABas, Games Time. Beje, nebūtume ėmęs įkurti to stalo žaidimo, jeigu ne puikus dailininkas Elas Kvietkus. Va, čia matot jo piešinį. Aplinkui eina užrašas, na, žodžiu, ir jo visas dizainas ir ta, sakysim, žaidimo taisyklių knyga, va, iliustruota jo piešiniais. Tai be jo, kaip sakė, dailininko įnašo net nebūtume pradėję kažką tai galvoti. Tai, va, tai tas labas, aišku, pinigų mes neturėjom leidybai, nes stalo žaidimą išleisti su, va, taip visai neblogai atrodančiom figūrėlėm, plastmasinėm, reikėjo krūvos pinigų. Ir tada kreipėmės į vieną žaidimų kompaniją, kurie prekiavo žaidimais, žaislais, žaidimais, taip toliau. Ir jie nustatė, kaip sakant, ir tą kainą, ir davė tam, aiškiai, gamybai pinigų, bet ir pasiėmė visą pelną, jeigu jis ten buvo. Bet abejojo, ar ten buvo tą pelną. Tada klausimas, ar šiais laikais dar įmanoma kur nors tokį žaidimą įsigyti, aš nežinau, net ar aukcionuose gal matyti, ar gal kažkur, nežinau, ar jau tai yra tiesiog istorinė vieta muziejuje? Negaliu pasakyti, aš vieną va turiu, šiaip ne taip gavau, kažkaip tai neprisimenu kaip. Tai va, tai kur kiti yra, nes prisimenu, tai kai buvo pardavimai toj žaidimų kompanijos parduotuviai, tai gulėjo ant grindų stirta tokia sukrauta tų žaidimų. Tai va, tai kas buvo po to, nežinau. Man sakė, kad ten buvo visiška nesėkmė to žaidimo pardavimo ir tai nesitikėkit, kokių čia pajamų iš to, nežinau, arba mus apgavo, arba iš tikrųjų ten nebuvo jokios komercinės sėkmės. Aišku, ačiū už tikrai įdomų pasakojimą. O tiems, kurie tik tai dabar prisijungė prie transliacijos, priminsiu, kad jūs žiūrite kas mėnesinės seminarą Kavinė fantastiška. Ir šiandien mes kalbame apie žaidimus, lietuvių kurtus ir kuriamus žaidimus, stalo paprastų žaidimų, stalo vaidmenų žaidimus, kompiuterinius žaidimus. Ir su mumis dabar kalbės Gerbiamas Beresnevičius, fantastiškų klubo Dorado ilgametis prezidentas ir pirmojo lietuviško žaidimo turbūt galima sakyti tada leidėjas, stalo vaidmenų žaidimo leidėjas, o kaip dabar ką tik tai ir kalbėta, ir stalo žaidimo, tiesiog Board Game, Ardano Lobby, vienas iš leidėjų. Gerai, tai buvo pati pradžia, kai dar net ir patys kompiuteriai nebuvo paplitę Lietuvoje, o šiandien su mumis laidoje dar yra ir vienas seniausių pagal stažą, ne pagal amžių, žaidimų kūrėjas Aras Pranskevičius.
Arai, ar jūs, tarp kitko, pats žaidėte būtent stalo žaidimus, ar iškart pradėjote nuo kompiuterio? Sveiki. Stalo žaidimus aš turbūt pradėjau žaisti vėliau, negu pradėjau kompiuterinius žaidimus. Nu, ten iškyrus gal kokį monopolį ar panašiai. Arba šachmatus, jeigu jie skaitosi stalo žaidimas. Tos, kaip dabar suprantama, stalo žaidimai turbūt pradėjau žaisti tada, kai jau pats vaikų turėjau ir vaikam reikėjo stalo žaidimų žaisti. Tai va. Arai, o nuo ko jūs užsikabinote ant kompiuterinių žaidimų? Jie sako, nežinau, aš pradėjau domėtis kompiuterinę grafiką pagrinde ir tai buvo, nu, kompiuteriniai žaidimai yra kaip ir vienas iš labiausiai suprantamo būdų, kur panaudoti kompiuterinę grafiką ir tada kažkaip, nu, tai buvo toks natūralus žingsnis bandyti kažką su kompiuteriniais žaidimais daryti. Patys žaidimai, tiesą sakant, patys žaidimai man taip jau nebuvo labai jau įdomus, buvo tiesiog įdomi ta kompiuterinė grafikos dalis labiausiai. Su Aro aš turiu vienas mininį istoriją, kurią aš visą laikį mėgstu pasakoti, apie 97 metus, kai mums prasidėjo informatikos pamokos ir kai aš jau namie turėjau kompiuterį. Tuo metu žaidimų rinkoje dominavo žaidimas Doom ir Doom 2. Tai buvo apie 96-97 metų, kai ką tik pasirodė žaidimas ir netrukus jis pasiekė ir Lietuvą. Ir tais pačiais metais pasklido gandas, kad pasirodo išleistas jau yra Doom 3. Primenu, tai kalbame apie 97 metus. Pabandžiau tą žaidimą ir, na, tai iš tikrųjų atrodė kaip naujoviškas, truputėlį pagerintas, bet vis dar atpažįstamas dūmas. Ir tik tai vėliau, aš sužinojau, kad tas vadinamasis trečiasis dūmas, tai buvo vat, būtent mūsų svečio, Aro Pranckevičiaus sukurtas žaidas į. Arai, ar čia buvo jūsų vienas toks pirmųjų, nežinau, ne kaip pavadinti, proveržių, bet, na, pirmus tam du projektų, kuris nusisekė ir išplito? Ar visgi tai nebuvo jau pirmas tas? Na, man atrodo, čia truputį perlenkė, jis tikrai netrodė geriau negu antras dūmas, nes nu, tai buvo projektas, kurį aš vienas padariau, pats ir suprogramavau ir visą grafiką padariau, tai grafika jinai atrodė labai blogai, mano supratimu garsas atrodė dar blogiau, arba jo iš viso net nebuvo, aš tiesą sakant neatsimenu, bet tai buvo nuo tuo metu, kaip ir daugelis, kas bandė kažką žaisti su žaidimais, su žaidimų kūrimu, bandė ten kažką daryti. Visi matė tą dūmą ir bandė padaryti savo dūmo versijas. Aš irgi bandžiau padaryti, matyti kažkas gavosi. Kiek jis buvo populiarus, aš tiesąką net nežinau. Man atrodo, kad kažkas jis... Kas buvo gerai, kad jisai tilpo į vieną flopiką vadinamą, kaip čia lietuviškai būtų. Lankščioji disketė, ne? Tai jo buvo lengva dalintis tais laikais ir man atrodo per įvairias informatikos olimpiadas ar panašiai, turbūt žmonės dalinosi iš vienos mokyklos į kitą ir ar panašiai. Aš pats jo nei platinau, nei ką nors dariau, bet gali būt, kad tuo metu žmonės, kurie domėjosi IT sritimi, sakykime, mokyklose jį kažkokiu būdu rado ir žaidė. Bet vėlgi, ta prasme, aš net nežinau, žinok, ar čia buvo kažkoks proveržis ar kažkas tai tokio. Tiesiog bandžiau kažką padaryti ir, nu, vat, kažkas gavosi. Gerai, o tada koks buvo pirmas tavo, na, jau tada, ką jau pats pripažinu, kad tai, na, sėkmingas, galbūt nekomerciškai, bet, na, jau tikrai išvystytas lietuviškas produktas, prie kurio tu dirbi. Man atrodo, vienas dalykas, kas buvo gana neblogai pavykę Lietuvos žaidimų kūrimo, taip ir, sakykime, pramonės atžvilgių, tai aš su keletu pažįstamu organizavome bene vieną pirmųjų pasaulyje vadinamų game jamų. Čia buvo 2002 metai, tuo metu, kai apie game jamus kaip dalyką niekas dar apskritai negirdėjo. Nes visam pasaulyje išpopuliarėjo apie 2010 metais ar panašiai, kai pradėjo renginys vadinamas Global Game Jam vykti, kuris vyksta to pat metu visame pasaulyje. Atsiprašau, truputėlį įsiterpsiu, bet ar galėtum paaiškinti, kas yra tas Game Jamas? Jo. Game Jamas yra renginys, kai iš principo tu turi porą dienų sukurti žaidimams nuo nulio, nu arba beveik nuo nulio. Toksai, nu va, tarkim, savaitgalis, žaidimų kūrimo savaitgalis ir ateina žmonės su kažkokia idėja, ką įmanoma sukurti ar bent pradėti kurti per porą dienų. Tai, nu, na, aišku, pilno žaidimo neįmanoma sukurti per porą dienų, bet kažkokia idėja bent pabandyti ir pažiūrėti, ar jinai veiktų ar neveiktų, arba šiaip jau bent dėl įdomumo dėliai
galima kažką pabandyti. Tai Lietuvoje mes padarėm turbūt antrą pasaulyje game jamą kaip dalyką tokį. 2002 metais, aišku, ten jis buvo jokingo dydžio, dalyvavo gal 15 žmonių iš viso, turbūt 14 programuotojų ir vienas dailininkas, tai žaidimai atrodė labai labai nekaip. O kodėl dalyvavo tik vienas dailininkas, nes tie organizatoriai buvo programuotojai ir mes tiesiog tik tai kitus programuotojus pažinojom, nes, nu, taip gavosi. Tai čia turbūt dalykas, ką aš manyčiau, kad toksai buvo galėtinai neblogas. O sekantis dalykas, ką dariau, tai nežinau. Buvo tas nemažas lietuviškas žaidimas Psi-Sibiro konfliktas 2005 metais galbūt, bet aš prie jo, tiesąkant, labai epizodiškai dirbau, gal tik tai kokį vieną mėnesį, tai aš nesu labai kvalifikuotas apie jį pasakot. Bet galbūt vis tiek gali truputėlį paaiškinti, na, apie ką taip pat žaidimas, kaip jis buvo kūriamas, kas taip pat žaidimas ir vis tiek kažkiek galbūt galėjo istoriją, kaip jis išėjo pasaulį, kad žinai. Nu, nežinau, ar aš žinau tikrąją ar tikslią istoriją, žinau, kiek tie žmonės, kurie jį iš tikro kūrė, man pasakojo, tai apie 2005 metus sugalvojo žmonės kurti strateginį kompiuterinį žaidimą. Tai buvo apie, nu, kažkokius ateivius, kurie nusileido Sibirė ir ten taip toliau. Ir bent tam laikui tai buvo turbūt didžiausio biudžeto lietuvių kurtas kompiuterinis žaidimas. Aš dabar net nepasakysiu, kiek jisai kainavo, bet, nu sakykime, Lietuvos mastu ir 2005 metams jo biudžetas buvo ganėtinai nemažas. Kaip šiems laikams vadinamo AAA žaidimo, tai būtų jokingai jau mažas biudžetas ir jokingai maža komanda. Na, be žodžio, tai apie porą metų truko žaidimo kūrimas. Jis buvo išleistas Lietuvos, Rusijos, Ukrainos, man atrodo, rinkose. Tuo metu vis dar kompaktinių diskų pavidalinės Steam'as kaip dalykas neegzistavo. Komerciškai sėkmingas, sakykime, nebuvo. Kritinių įvertinimų sėkmingumas irgi, sakyčiau, kad, nu, labai miksuotas. Bet buvo bandymas, nu tai. Taip, dabar aš manau, kad šiuolaikinių kompiuterinių žaidimų žaidėjai, kurie nors, na, truputėlį aktyviau žaidžia, yra nors kartą pasileidę žaidimą, ypač mobilioje platformoje, matė tokį užrašą. Game created by Unity Engine. Arai, kiek žinau, tu esi ar vos net trečiasis įmonės darbuotojas, būtent Unity darbuotojas, ar tai tiesa? Ne trečiasis, o ketvirtasis, bet jo. Tai jo, kitas nemažas dalykas, prie ko prisidėjau, čia ne tiesiogai su Lietuvos žaidimo kūrimo rinka, bet aš buvau vienas pirmųjų Unity žaidimo variklio darbuotojų. Pradėjau ten dirbti prieš 15 metų, vis dar dirbu iki šiol. Ir prieš 15 metų Unity kaip žaidimų kūrimo technologija nebuvo labai žinoma, bet šiuo metu tai, man atrodo, maždaug apie pusę visų išleidžiamų pasaulyje žaidimų yra sukurta su Unity. Ir Lietuvoje mes turime du ofisus, apie 150 žmonių Lietuvoje dirba prie Unity žaidimų variklio. Tai sakyčiau, mes žaidimų konkrečiai patys nekuriame, bet kaip Lietuvos žaidimų kūrimo industrijos dalis, tai esame gana nemaža. Tai galima sakyti, kad lietuvių rašytas programinis kodas yra, na, kažkokiuose didžiausiuose pasaulio žaidimuose, ar ne? Gal tada galėtum pavardinti, kokiuose žaidimuose galima sakyti, kad vat prie šito irgi yra prisidėjęs lietuvis, nes jis rašė tą patį variklį. Oi, aš tiesąkant dabar net nesakau. Aš žinau, kad mano vaikai žaidžia kažkokį žaidimą, kuris vadinasi Among Us. Aš jo niekad nemačiau, bet žinau, kad jisai su Unity padarytas. Taip pat žaidžia Genshin Impact ant mobilių platformų arba PlayStation'o, šitas irgi su Unity. Ir aš dabar net nežinau, kokį. Pokemon Go prieš keletą metų buvo toks žaidimas su Unity padarytas, dabar jau, man atrodo, nebėra toks populiarus, nors irgi tiesąkant nežinau. Supratau. Arai, kaip dabar pasakytum, ar iš tikrųjų verta įeiti į žaidimų kūrimo verslą?
Ar tai yra naudingas verslas, ar visgi tai yra toksai labiau nišinis dalykas ir skirtas tik tokiam vadinamiesiam moksliukams, geekams? Ar ten visgi gali savo nišą atrasti kiekvienas? Pasaulinio mastu kaip verslas tai yra ganėtinai didelis verslas ir ganėtinai, nu, kaip ir šiuo metu jau įsitvirtinęs verslas. Tai nėra kažkoks, kaip, nu, nežinau, kažkoks labai nišinis dalykas. Lietuvoje kaip verslas nėra labai didelis. Man atrodo, ten kažkas skaičiavo, kad Lietuvoje turbūt apie 1000 žmonių dirba žaidimų industrijoje ar panašiai, plus minus. Tai nėra labai, tai yra smarkiai didesnis, nu, kaip verslas ar darbas, negu tai buvo prieš 20 metų, bet Lietuvoje dar nėra labai. Bet pasaulyje tai jo. Nu, ta prasme, normalus darbas, normalus verslas, galbūt šiek tiek rizikingas kaip verslas, nu, ta prasme, bet tai čia su bet kokiu, galima sakyti, kūrybinė industrija, kaip ten filmais, muzika ar literatūra ar panašiai, tu niekad negali žinoti, kas tiksliai komerciškai pasiseks, o kas nepasiseks. Geriau, kalbant, tarkim, apie pinigus, kokie atlyginimai sukasi žaidimo kūrimo biznė? Aš įsivaizduoju, kad tai yra skirtingos visiškai sritis, ten dailininkai, programuotojai ir taip toliau. Bet ar galima kažkokį išversti vidurkį, kiek, tarkim, na, pradedantysis žaidimo kūrėjas, dirbantis prie galbūt net ne paties stambiausio žaidimo, kiek jis gali tikėtis atlyginimo, tarkim, pradžioje? O ar ir kiek jau tada aukštesnio lygio? Labai priklauso nuo kompanijos, nuo ar tu dirbi, tarkim, dideliai kompanijai, kuri jau yra komerciškai sėkminga, kaip, nu, nežinau, kokį nors Lietuvoje, tarkim, būtų Nordcurrentas ar panašiai, ar užsienį būtų Electronic Arts ar Ubisoft ar panašiai, ar tu bandai savo žaidimą nuo nulio padaryti, neturėdamas, tarkim, nei patirties, nei biudžeto, nei panašiai. Tai atlyginimai gali būti nuo nulio iki labai normaliai ir labai daug. Tai, nu, nežinau, kaip čia konkrečiai įvardinti. Aš kažkada žiūrėjau tiesiog, tarkim, galima Lietuvoje pažiūrėti tiesiog rekvizitai LT, koks vidutinis Nordcurrent arba Unity Technologies atlyginimas ir ten buvo apie 1000 ar 3000 eurų per mėnesį. Bet vėl, čia yra vidutinis atlyginimas. Aš nežinau, kaip jie pasiskirstė vidai. Bet, nu, skamba kaip visai normalus atlyginimas man, nežinau. Gerai, o baigiant apie visą šitą kompiuterinę dalį, tada klausimas, kaip atarp, nuo ko pradėti? Bet jeigu žmogus, nežinau, galbūt senai svajoja sukurti savo žaidimą, kompiuterinį žaidimą, arba galbūt jis netyčios pamatė šitą laidą, sugalvos, kad jis nori tai padaryti, nuo ko reikėtų pradėti, Arai? Geriausia būtų pradėti ir jį kurti. Jeigu tikrai labai nori kažką padaryti, nu, tai tada reikia pasidomėti, kaip tai daroma ir pradėti tai daryti. Labai gali būti, kad iš pirmo karto nesigaus, ypač jeigu nori iš pirmo karto sukurti, nežinau, tenai žaidimą, kur galima žaisti, nežinau, Battle Royale 50 prieš 50 žaidėjų ant tinklo, ant PlayStation'o 5 ir taip toliau. Nu, tai gali būti, kad iš karto nesigaus. Iš pirmo karto gali būti, kad gausis tai padaryti kokį nors Tetris ar panašiai. Bet Nu, nežinau, tiesiog domėtis ir pradėti kurti. Šiais laikais tikrai nėra labai sunku pradėti kurti žaidimus, kai ypač kai egzistuoja ten tokios technologijos kaip Unity arba Unreal Engine ir panašiai. Geriausia būtų susirasti komandą, nes vienam kurti žaidimus kai kurie žmonės sugeba, bet šiaip labai retai. Ir dažniausiai komandoje reikia, kad būtų kažkoks dailininkas, reikia, kad būtų programuotojas, reikia, kad būtų žmogus, kuris apie muziką ar garsus išmano, reikia, kad būtų žaidimų dizaineris, kuris sugalvos taisyklės ir istoriją ir panašiai. Tai jeigu turi kažkokių bendraminčių, kurie irgi norėtų kurti žaidimus, tai tiesiog bandyti kartu su jais jos kurti. O galbūt ir vienas kelias būtų tavo minėti game jamai? Game jamai, jo, irgi galima. Nu, bet, sakykime, šiais metais ir praeitais metais fiziniai game jamai nevyko dėl objektyvių priežasčių, tai šiek tiek sunkoka game jamą dalyvauti, kai sėdi savo tiesiog nu, virtuvėje ar panašiai, bet reikia tikėtis, kad jie vėl kažkada vyks ir sudalyvauti game jamai iš tikrųjų yra labai smagu. Mano, tarkim, vaikai nori game jamą dalyvauti ir vis mane nusitysdavo per pastaros porą metų į game jamą dalyvauti ir jie tenai kažką bando daryti su kitais žmonėmis. Ir smagu labai ir susipažįsta su žmonėmis ir pabando kažką padaryti ir kartais gaunasi, kartais ne, įvairiai būna. Greit, ačiū Arai.
Tiems, kas įsijungia mūsų transliaciją tikrai dabar, primenu, kad jūs stebite kasmėsinį seminarą Kabinė Fantastiška. Ir šiandien mes kalbame apie žaidimus ir kaip juos kuria lietuviai. Mes jau kalbėjome apie pirmosius vaidmenų žaidimus ir pirmąjį stalo žaidimą Lietuvoje išleisti. Ką tik kalbėjome apie kompiuterinius žaidimus, kuriuos kuria lietuviai ir kaip juos kuria. Ir dabar kalbėsime apie patį naujausią stalo žaidimą Perekupai. Simonai, gal galėtumėt papasakoti, kas tai yra per žaidimas ir iš kur tokia kilo idėja ir kaip jiems sekasi? Pirmiausia, turbūt gal norėčiau padėkoti kolegom Gediminui ir Arui. Gediminui už karius magus, kurie prieš 20 metų mane iš vis įvedė į žaidimų pasaulį ir aš taip ir nebeišlipau šio. Ir Arui, nes tas Perekupai, jie atsirado Game Jam'e. Mes vis per Game Jam'ą ir padarėm. Tai toks, žinai, stovi ant kitų pečių, taip sakant. Pati idėja, kaip ateina idėja, man asmeniškai yra viso proceso sunkiausia dalis ir nekontroliuojama dalis. Nežinau, jeigu klauso, aš nepilnamečiai, gal nepasakosiu, kaip jinai atėjo, kokiamis aplinkybėmis. Bet tai kaip idėjos ateina, čia susėdi, šnekiesi ir galų gale galbūt kažkaip tai atrodo, kad viena idėja yra vat ta, apie kurią kažkaip tai jokingiausia pasirodė. Mums pasirodė tiesiog jokingiausia ir ką lengviausia padaryti per 2 dienas game jam'o. Per 2-3 dienas atrodė, nu, labai jokinga. Ir kažkaip jokinga buvo mūsų turbūt pagrindinis momentas. Tai jo. Ir mes per tą game jam'o... Gal atsiprašau, galėtum papasakot apskritai, kas yra per žaidimas? Jo, kas tai yra per žaidimas? Gerai, apie patį žaidimą. Nu, Perekupai. Tai automobilių Perekupai. Tai žaidėjai tai yra konkurencinis žaidimas, žaidėjai žaidžia vienas prieš kitą, laimi žaidimą vienas, kuris surenka daugiausiai pinigų. Ane? Ir nu, žaidimo esmė yra, kad tu perki automobilius, kurie yra sugedę, pagedę, dar kažkaip paslepi ten kažką, pašpakliuoji panašiai ir pardavinėjai pirkėjams. Nu ir tiesiog uždirbinėjai dolerius. Žaidimo laikas yra 90-ieji, taip sakykime, kokie, manau, 93, 94, tai ir personažai atitinkami, ir leksikonas atitinkamas, ir nu, stilius. Tai va, nu, aš sakyčiau, tai yra entry level game, toks jis yra lengvai suprantamas žmonėm, kurie nėra žaidę sudėtingų stalo žaidimų, nes nu, dabar su stalo žaidimais yra tokie kai kurių, kur žmonės pamato taisyklės ir praeina noras žaist, tai jis yra gan pakankamai lengvas, man atrodo, ir jokingas, ir įsivažiavus į jo sistemą, ten ganėtinai paprasta viskas. Gal... O kodėl buvo pasirinkta būtent vat, apie Rekupų tema, čia 90-ųjų romantiką, taikyti komerciškai nostalgiją, ar kokias priežastis? Buvo, Game Jam'e buvo užduota tema, visi turėjo kurti pagal temą žaidimus, buvo, man atrodo, remontas, nu, kažkoks suremontavimas buvo tokia tema. Nu, ir ten, žinai, tai galvoja psichiatrinė, ne, ten dar kas nors. Nu, va, Perekupai, automobiliai, taigi, nu, ir jokinga. 90-ieji jo, nu, nostalgija, ir 90-ieji man nostalgija, Eglei nostalgija. Bet šiaip, nu, 90-ieji madoj, žinai, sekantį žaidimą darom 80-iesiams, nes 80-ieji grįžta į madą. Tai čia tiesiog jau komercinis toks gal netgi irgi sprendimas. Kuris, manau, taip pasąmoningai gavosi kažkaip. Ir tie Perekupai jokingesni buvo 90-aisiais, nu, tie personažai, viskas, nu, jo. Manau, tada... Kiek žmonių iš viso dirbo prie šito žaidimo kūrimo? Taip, nu, sakym, tai pagrindinė komanda yra 4 žmonės. Tai yra 2 game dizaineriai, dailininkė ir aš kaip rašytojas. Bet tada, nu, buvo tas pats Elas Kvietkus, kuris dirbo prie va, pirmojo lietuviško stalo žaidimo, kuris darė dizainą, geras draugas, tada buvo dar maketavo, nu, bendroji, man atrodo, sumoj, bent 7 žmonės tikrai pridėjo ranką. Jo, kažkur taip. Kokios buvo finansinės investicijos, jeigu galiu atskleisti? Nu, į pačią, žinai, sakykime, ne žaidimo gamyba, bet idėjos vystymą ir ten piešimą, taip toliau. Nu, mes patys dirbam visi nu, nemokamai, nu, nes patys savo darėm. Tai atrodo ten... Ir daug kas mums ten
labai jau ten su Kvietkum nebrangiai gavosi susitarti, taip sakykime, dėl to, kad draugai ir panašiai. Brangiausia dalis po to yra gamyba, po to fabrikas, tai, bet, nu, aš nežinau, kiek ten tas vienetas, nebeatsimenam dabar tiksliai, nu, bet, man atrodo, 15 plus eurų vienetas, vien gamyba, žinai, tai nekalbant ten po to apie mokesčius, nekalbant apie platinimą, žinai, nekalbant apie reklamą, jeigu tokia dėdė ir taip toliau, tai, nu, bet čia kiti dalykai. Bet, nu, kiek aš ten nežinau. Kiek ten, kiek ten. Nu, kažkas, va, keletas tūkstančių eurų, ne, tikrai. Ir kaip, jeigu teisingai žinau, kad pirmas tiražas buvo išlotas, labai greitai. Jo, mes nesitikėjom, jo, kažkaip tai labai jisai, į porai Facebook'o grupų, nu, mums, gal taip pasakysiu, mūsų tas tiražas, jis buvo išluotas dėl to, kad žaidimas pataikė ne į tuos žmonės, kurie ne į fanų stalo žaidimų, jisai platesnė auditorija jį ima, perka tą žaidimą. Jį perka kaip dovanas, jį perka kaip bajerį, jį perka, žinai, nu, nes jis atrodo jokingai, jis yra jokingas, tema yra suprantama labai labai plačiai auditorijai ir, žinai, pas kiekvieną giminė ir draugų yra, kas perekupino ir ten mašinas pardavinėjo, kiekvienas pirko mašiną, pardavė mašiną, keikės ten, žinai, nu, labai, labai lengva relatinti su šito žaidimu. Tai dėl to, man atrodo, jis yra sėkmingas, žinai, nes jis labai kažkaip tai taip sėkmingai mums gavosi su tokia idėja sugalvoti, kuri su daug žmonių ir lėtų. Jo. Tai pirmas ar žaidimą galima dabar įsigyti? Ne, dabar, nu kaip, galima sumokėti pinigus ir užsisakyti žaidimą, bet mums gamintojai, gaminam Lenkijoje, tarp kitko, tai mums gamintojai antrą kartą nukėlė mūsų gamybos, nu, kada mus buvo pagaminta, dabar žada rugpjūčio pirmai savaitėj. Tai, nu, nežinau, biški per karantiną ten pagriuvo viskas ir medžiagos pabrango, ir tos spaustuvės stovėjo be darbo, susikaupė darbų, tai toks, tai galima užsisakyti, žiūrėsim, jeigu bus kažkaip tai ten jau dar labiau nukelinės, kažkiek tai tiem, kurie jau užsisakė, mes bandysim ištraukti tam tikrų žaidimų ir anksčiau kažkaip tai suorganizuoti juos. Ir va dabar, kai yra tokia patirtis, žaidimas sukurtas, išleistas, kas toliau? Ar turit minčių daryti kažką kurti toliau? Jo, jo. Taip. Jau pradėjom padiškutę. Ir kas tai bus? Perekupai 2? Ai, bet jau likti minėjai, kad tai bus 80-ieji, ar ne? Tai čia perekupai 1.0. Nebus perekupai, bet, sakykim, nenoriu dar kol kas atskleisti, nes, žinai, yra tik tai idėjos pradžioje, nenoriu dar taip išnekėti, bet panašioj stilistikoje, taip gal, sakykime, vėlgi bus, manau, jokinga ir biškutį netikėta. Su šito gal mes su nauju norėtume jau pataikyti ne tik į Lietuvos rinką, bet truputėlį gal jau plačiau bandyti. Matysim, kas čia gaus. Dabar tarp kitką perekupus jau beveik išvertėm į Lenkų kalbą, bandysim žiūrėti, siūsti Lenkijos publisheriam, gal pasirodys įdomu. Nu, aišku, išverst labai sunku reikia. Ilgai užtrunka. Tekstai mano ne per lengviausiai pasiduoda vertimui. Tai... Supratau. Ačiū. Tie, kas pasijungia dabar, jūs stebite kas mėnesinį seminarą Kavinė Fantastiška ir šiandien kalbam apie lietuvių sukurtus ir kuriamus žaidimus. Ir mes ką tik kalbėjome apie lietuvių naujausią sukurtą stalo žaidimo perekupai, apie jį pasakojo jo, kurioje Simonas Jekonis. O dabar truputėlį pabandykime pakalbėti apie tokį apibendrinimą. Artūras Amencevas, kuris to kalbės, yra tiems, kas galbūt nežiūrina nuo pradžių ir negirdė pirmą pristatymą, tai yra žmogus, kuris turbūt Lietuvoje žino daugiausiai apie žaidimus. Artūrai, ar tu pats kažkiek bandėjai žaisti, tu labai žinomas kaip kompiuterinis žaidimų apžvalgininkas, kritikas, ar tu bandėjai žaisti ir stalo žaidimus? Taip, be abejo. Vienu metu aš netgi gan aktyviai bandžiau rašyti ir stalo žaidimų apžvalgas, nes ypatingai vertinam žaidimo dizainą. Tai yra labai daug, nu, kaip sakyti, panašių kriterijų tarp sėkmingo stalo žaidimo ir tarp sėkmingo kompiuterinio žaidimo. Ir kadangi žaidimais iš tiesų domėjosi visą gyvenimą, praškai, nu, tiek, kiek save gebu atsiminti,
Tai aš turėjau tą problemą, sakykime, savo artimų draugų rate arba pažįstamų rate, kaimynų rate, kad nu, labai mažai kas iš jų iš tikrųjų žaidė kompiuterinius žaidimus ir tai buvo vienas iš mano tokių būdų atvesti juos į žaidimų pasaulį, tai būtent per stalo žaidimus. Aš jų turiu viršutinės lentynos matusi, ten yra stalo žaidimai ir visa čia apačia, jis užkrauta. Ir Ardano lobiai ten palubiai būtent yra, viena kopija, tai vieną tikrai pardavė, šią nusipirkau. Tai va, tai būtent per savo žaidimus iš tikrųjų daugelis žmonių sugebėdavo pavilioti žaisti. Nors aš save labai dažnai, atsiprašau, suvokiu kaip žaidimų kultūros evangelista ir mano apžvalgos dažniausiai yra... Ypatingai, jeigu tai yra kokybiški geri žaidimai, tai visai ką būna mažiau kritika, o daugiau toks kaip kelrodis, galbūt į tai, kaip tą žaidimą būtų galima žaisti arba jį suvokti. Nes nu, žmonėm, kurie nežaidžia, susipažinimas su žaidimais, jis yra nu, sudėtingas, reikia įveikti infantilumo barjerą, įsitikint, kad tai nėra vaikiška pramoga. Tada sekantis dalykas, reikia nu, pradėti išmanyti tas pačias bazinės mechanikas, kurios egzistuoja tiek stalo žaidimuose, tiek kompiuterinėse žaidimuose. Nuo to priklauso, per kiek laiko tu įsisavini taisyklės ir iš tiesų pradėti jaus malonumą ir žaisti. Tai va, tai stalo žaidimai man tikrai yra aktuali tema. Aš pats esu sukūręs vieną, mes laimėjom su jo irgi gimdžiamą, tik paskui dėl creative differences, jisai neišidavė nuo šviesos, bet jo kelios kopijos irgi yra Lietuvoje. Arturi, ar tu galėtum tada parekomenduoti trys geriausiai lietuvių sukurti žaidimą? Ar galėtum nurodyti? Kokie? Stalo ir kompiuteriniai. Stak, pradėkime, kokias dar kalbam apie stalo žaidimus. Apie stalo žaidimus. Aš iš tiesų tai iš lietuviškų stalo žaidimų, jeigu atvirai, tai aš manau, kad geriausiai iš užsienio žaidės, nes šiuo metu labai gerai varo. Dabar aš paėmau ir užmiršau, kaip čia šią akimirką vardą ir pavardį žmogaus. Jis kuria vaikiškus žaidimus autorius. Aš manau, visi jį žino ir kiekvienais metais laimi tarptautinius prizus. Tai aš esu įsitikinęs, kad jo žaidimai yra geriausia jų ta estetinė forma ir jų komercinė sėkmė ir tai, kaip jie atlieka savo funkciją, nes tai yra funkciniai žaidimai vis dėlto. Gal nėra edukaciniai, bet yra žaidimai, kurie padeda nu, šeimoje atrasti tuos, tas bendras įpareigojančias pramogas, kur nepriklausomai nuo... Taip, žaidimų išsilavinimo šeimoje, tiek tėvai ar seneliai, tiek vaikai labai greitai to žaidimus pagauna. Tai be abejo, aš nu, laikau šitus darbus, nu, kaip sakyti, favoritais. Aš tiesą sakant, per nežaidžiau per ekupų, nes jisai išėjo būtent per pandemiją ir man nepasisekė aplankyti ne vieno draugo, pats kurį aš galėčiau jį pažaisti. Tai, bet tikrai planuoju tą padaryti. Jo, tas žmogus, kurias aš tai įmonė bent jau vadinasi Vienaragis LT. Jeigu jūs nežinot, negirdėjot apie viską laimintį lietuvį, tai pasigūglinkit Vienaragį. O daugiau, aš iš tikrųjų nežinau, ar tai yra lietuviškas žaidimas, bet kai aš buvau paauglys, Lietuvoje buvo toks populiarus žaidimas Businessman. Ir aš neperseniausiai iškučiau jo taisyklės kažkokiam forume tarptautiniam apskritai. Ir ten prie nu, leidėjo, gamintojo buvo nurodytas kažkoks kooperatyvas, nes jisai turbūt buvo išleistas arba prieinamojo laikotarpio, nu, ten, arba tarybiniais laikais, arba pirmais nepriklausomybės metais, nesimenu. Bet ten taisyklėse, taisyklių knygelėje yra nurodytas lietuviškas kooperatyvas. Tai buvo Monopolio klonas, bet tai turbūt buvo labiausiai mano gyvenimą apvertęs žaidimas. Aš per tą Businessman žaidimą suvokiau, kaip tu gali paimti Monopolio mechaniką ir ant jo išlipdyti kažką tokio didingo ir nerealaus, tokio addictive. Mes sugebėdavom su draugu prie to žaidimo pasidinti kompanijas iš 6 žmonių parai dviem. Nes jisai nusižaidžiasi kaip Monopolis, bet jame yra daug dalykų. Ten yra karybos pramonė, kosmoso pramonė, mafijos pramonė, akcijų biržos su kintančiais akcijų kursais. Nuostabus potėlis. Ir žaidžiant jį, aš turbūt, tai buvo vienas iš tų momentų, kai aš į žaidimus pradėjau žiūrėti kitaip ir žaidimų dizainą suvokti. Tai aš dar visai snarglis buvau tuo metu, kai jisai buvo. O žiūrėk, kartu, aš atsimenu, dar buvo toks vienas žaidimas menedžeris. Man atrodo, čia buvo visiškai dar atskiras. Gal žinai apie tai kažką daugiau? Aš manau, kad menedžeris, aš turiu įtarimą, kad menedžeris greičiausiai buvo kur nors Balkanas išleistas, sukurtas. Tai irgi buvo Monopolio klonas, bet jisai nuo Monopolio beveik nu, nieko nesiskyrė. Lietuvoje dar buvo toks žaidimas Klondaikas.
nelabai man jis patiko iš tikrųjų, bet jisai tuo metu išeidinėjo, kai vat, čia va būtent tas perėkų amžius buvo labai populiarus, tie visi stalo žaidimai, visokie keisti kooperatyvai leido. Vandaikas buvo ten apie aukso kasimą, kažkas su tokiais negražiais pastikiniais žetonais. Bet menedžeris, aš pagal valiutą, kurią naudojo tam žaidime, ten buvo, man atrodo, kažkokie Balkanų pinigai didelės sumos. Gerai, o dabar perėkime prie to, kas jau, ką žaidžia šiandien turbūt didžioja dauguma, tai yra kompiuteriniai žaidimai. Artūrai, kaip tu vertinti apskritai Lietuvos kurtų Lietuvos rinką ir Lietuvos būtent žaidėjus? Ir atsiprašau, žaidimų kūrėjus. Jo, ja, tai patikslink man dar rinką, kalbėjo apie pardavimus. Taip, apie pardavimus, taip, būtent. Iš tikrųjų, tai čia vat, vienas iš tokių liūdnesnių, jų kurie supratau pakviestis į šitą laidą, kad aš iš tikrųjų esu biškai praradęs pulsą su rinka Lietuvos, tai yra, kaip iš tiesų čia vystosi specifiškai prekybą žaidimą. Aš pats esu daręs keletą eksperimentų tokių menkų, žiūrėdamas, kiek čia galima užmasažuoti žaidimų pardavimus Lietuvoj. Kalbant apie lietuvišką šiuo atveju, tai netrodė, kad mes jau esam subrendę, sakykime, taip kultūriškai palaikyti savo šalies kūrėjų. Ir tai yra viena didžiausių, nu, kaip sakyt, mano simpatijų pačiam perėkupų žaidimui. Tu klausiai jų apie sėkmę to žaidimo, aš manau, vienas faktorius liko nutilėtas, tai yra community supportas, bet tas žaidimas ir jo kūrėjai, pažįstamų ratas, jisai buvo labai šiltai pasitiktas, jisai man asmeniškai iš viso priminė tokį crowdfundingą keistą, tas visas etapas pirmos versijos išleidimo. Ir tai yra pirmas kartas Lietuvoje, kai aš mačiau laukimą žaidėjo akise, kol pasirodys lietuviškas žaidimas, man buvo be proto smagu tą matyti ir nu, perėkupai tą pasiekė, tai yra nu, tiesiog nuostabu, nes aš manau, kad tai yra svarbu šiaip Lietuvos žaidėjų palaikymas, Lietuvos žaidimų industrija, Lietuvos žaidimų kuriems yra svarbu, nes kai mes kalbam ypatingai apie tuos mažesnius indie kuriejus, iš tiesų šiais laikais va, dėl tų dalykų, kuriuos minėjo Raras, nauji varikliai, naujos technologijos, tas aro indėlis į Unity, ir sakė, čia gal ne Lietuvoj, iš tikrųjų tai ir Lietuvoj, nes Unity buvo vienas iš tų momentų pats variklio atsiradimas, kuris padarė proveržį būtent Lietuvos žaidimų kūrime. Tai tiek variklio paprastumas, tiek jo kainodara leido daugybė žmonių ne tik tai sukurti game ir paskui jį kažkur tikare platinti, nes jisai nu, nelicenzijuotas, bet oficialiai išsileisti, nes ta Unity licenzija yra labai įkandama. Tai visi šitie dalykai, nu, jie tikrai kažkaip formuoja čia kažkokią tai bangą, bet aš žinau, kad vakarietiški žaidimai, jų pardavimai kyla. Aš tą pulsą irgi esu praradęs, aš seniau sekiau labai aktyviai tą pardavimo informaciją, bet dabar ir tų pardavėjų atsirado daug daugiau. Ir nu, jie, kaip pas jūs atvažiuoja prekės ir jie įdeda nuotrauką sandėlio ir po tam poros valandų parašo, kad jis išparduotas. Tai tu matai, kad progresas tikrai šitoje sferoje yra, bet nieko stebuklingo. Iš tikrųjų, mano požiūriu viskas vyksta per lėtai, bet aš manau, nu, čia yra ne tik bendruomenės, bet dar ir platintojų, tokių specializuotų platintojų, kurie aptarnautų žaidimų gerbėjus ir patys traktuotų tuos žaidimų gerbėjus kaip tikrus fanus ir stengtųsi kurti tą pridedamą vertę, kuri yra įprasta užsienyje, tai nu, pas mus nėra labai daug. Va, o kalbant apie žaidimų kūrimą, tai nu, dabar tai mes esam absoliuti globalios žaidimų kūrėjų šeimos dalis, stipri šiuo atžvilgiu šalis. Ir kai mes šnekam apie istoriją, aš irgi čia turiu show and tell. Pasiruošęs ir stačiaus paranka. Aš turiu jį dalinti ir skolinti žaidimus. Tai aš jau daug neturiu, bet čia yra lietuvių sukurtas žaidimas. Čia kažkas apie 2007 metai. Čia yra lietuvių sukurtas žaidimas. PlayStation 2 konsolės. Čia yra lietuvių sukurtas žaidimas PSP konsoliai. Ir vienas geresnių PSP žaidimų. Dar vienas lietuvių sukurtas žaidimas. Čia dar vienas sukurtas lietuvių žaidimas. Ir čia dar vieno lietuvių sukurto žaidimo ir lietuvių parašyto garso takelio plokštelį. Su to garso takeliu skirta Human Fat soundtrack. Tai vat mes tokius dalykus darom. Lietuvai nedaug kas iš tikrųjų žino. Ir nu, jeigu šitie žaidimai, kur aš rodžiau, jų visų išleidimų datos yra nuo 2007 metų iki
iki 2020, bet tų žaidimų be abejo yra išleista daug, daug daugiau, išmaniesiams įrenginiams daugybė žaidimų išleista. Aš pats dirbu studijoje, Epic Play, Sports Hall, yra apie 12 žaidimų. Tai ir mes tikrai neblogai laikomės, nors labai siauroj nišoj dirbam. Ir šiuo metu aš kaip tik dabar galvoju apie tokią idėją, kad galbūt netgi rudeniop sukurti tokį kaip lietuviškų žaidimų šiaukeisą, kad atrinkti 10 įspūdingesnių žaidimų, kurie pasirodys artimoje ateityje ir tiesiog pabandyti juos pademonstruoti kažkokiuose erdvėse. Tai ten yra tikrai ką žiūrėti. Ir mūsų žaidimų kūrėjai, tiek tie pavieniai, tiek tie, kurie dirba komandose, jie tikrai liejasi, pakankamai aktyviai bendrauja ir ten per Twitterius ar per kitus socialinius tinklus, liejasi tos tarptautinius komunitius, yra pastebimi, matomi, turi sekėjų. Jiems viskas labai gerai. Tiesiog taip, namuose to palaikymo yra mažiau. Ir aš manau, tai galbūt yra viena iš priežasčių, neišvengiamas klausimas, kada bus lietuviškas raganius. Aš manau, kad tai yra vienas iš aspektų, kuris trukdo atsirasti lietuviškam raganiui. Dėl to, kad kuriant žaidimą, kad ir su ten Lietuvoje, su 100-tūkstantiniais biudžetais, iš tikrųjų reikia parduoti santykinai nedaug kopijų. Arba ten preorderių ar kažko, tai kad turėtų užtikrintumą tęsti tą darbą toliau, kokiam nors Early Access programai ir panašiai. Ir Lietuvoje yra tiek žaidėjų, tikrai per akis, kad mes galėtume tos žaidimus iškelti ir tų žaidimų, kuriems šiek tiek padėti su tais pirmais žingsniais. Arba kitų atveju reikės laukti, aišku, kol North Current, tokia kompanija North Current, ar Game Insight, ar Wargaming, ar kažkas sugalvos, kad reiktų mums pabandyti dabar daryti kitokio tipo žaidimą, jie tada tiesiog jie turi tas pinigus, jiems ir padarys. Gerai. Ar galėtum tada nurodyti tris žaidimus, kuriuos kiekvienas lietuvių žaidėjas turėtų išbandyti, būtent lietuvių kurtų žaidimus? Lietuvių kurtų žaidimus. Aš galėčiau turbūt nurodyti daugybę su žaidimais. Gerai, tada 10. Ne, tiesiog mano mintis yra tokia, kad su žaidimais yra net sudėtingiau negu su kinu. Rekomendacijos jos yra ir turėtų būti visų pirma, kiekvienam žmogui kažkiek tai asmeniškai tikti, ne? Ir tada nelygų, ko žmonės ieško. Bet be abejo, Human Fall Flat yra žaidimas, kurį aš tikrai galiu rekomenduoti. Ir ypatingai, jeigu jūs turite Nintendo, nes su Nintendo galima žaisti įvairiausiais išlyptais būdais, kas yra labai smagu. Aš tai siūlyčiau tiesiog, jeigu tik tai žmogus nori pasidomėti ir gali skirti tam laiko, tiesiog imti ir pabandyti po vieną žaidimą iš kiekvienos studijos ar iš kiekvieno kūrėjo. Tai Saurimas Garuolis daro labai gerus žaidimus apie kiaulės ir jisai skirtingose žanruose jos daro. Vienas bus labai geras, vieno pomėgio žmogui, kitas visiškai bus kitoj sferai. Ta pati Psi Sibiro konfliktą, nežinau, ar jį įmanoma, kas žino, kad muziejų yra. Bet aš pasrašiau tam žaidimui apžvalgą. Jisai iš tikrųjų dabar, aišku, turbūt atrodo labai labai keistai, bet pagal tuos metus tai buvo strateginių žaidimų aukso amžius iš principo pasaulyje, jau labai daug buvo gaminama ir atitinkamai daug buvo šlamšto. Tai tikrai visi nebuvo to šlamšto kategorijoje, tam, aišku, turėjusi įdų su tokiais sudėtingais dalykais kaip ten dirbtinis intelektas ar pathfindingas, bet jis tikrai buvo žaidžiamas, istorija jo buvo nebloga. Jeigu tik, tai jau čia tie, kurie domėtis nori, antropologijos, tikrai būtina tą žaidimą pažaisti. Šitus visus, kur rodžiau, galima pažaisti, bet ShopKeep arba ShopKeep, tas CraftKeep VR žaidimai, jie yra Steam'e. Jeigu turit vaikučių, tai be abejo PepiPlay arba Tutatoons kompanijų žaidimai. Lietuvoje yra dvi tikrai nemažos studijos darančios žaidimus vaikams. Man labai patinka Dmitrijaus Babičiaus darbai, kuriuos aš šiaip rekomenduoju visiems. Aš būnu pas stomatologę, aš jai pasiūlau, aš būnu ten pas kirpėją, aš jai pasiūlau jo žaidimus, nes jis yra minimalizmo ekspertas ir jo žaidimai yra, turi tikrai didžiulį šansą patikti plačiam žaidėjų ratui. Gerai, ir galbūt tada baigiant šią dalį, ar tu esi matęs kažkokių atsiliepimų iš užsienio rinkos, kaip jie vertina lietuviškus produktus. Jie galbūt nežino, kad tai yra lietuviškoji produktai, bet kitai performuluojant klausimą, ar galima sakyti, kad lietuviai išleidžia tikrai gerų ir rinkoje sėkmingų, viso pasaulio rinkoje sėkmingų projektų?
Tai, nu, vat vienas iš pavyzdžių yra visiškai šviežias, garbage game, žaidimas apie bomžą gyvenimą. Ir iš tikrųjų tai yra labai įdomus kelias susirinkti tokios tematikos žaidimą ir daryti tokios tematikos žaidimą. Lietuviai neprimitas sugalvojo, aš esu matęs ten kelis benamio gyvenimo simuliatorius. Dauguma jų, aišku, kyla iš rytų Europos. Taip, bet mūsų tas garbage game'is galbūt labiau yra sufokusuotas būtent tik kautynės dėl teritorijos. Tai jisai išėjo santykinai nesenai, jisai turi, jisai, ta prasme, performina tikrai neblogai, be abejo, daug ką kabina to žaidimo tema ir tas keistas vulgarumas, gal taip, nežinau, kaip jau būtent, bet jis yra, nu, visai neblogas ir sulaukia neblogų atgarsių ten tiesiogiai tose platformose, kur žaidėjai jau dalinasi savo atsiliepimais. Man didesnių apžvalgų ar kažkos, kai tokį neteko YouTube, bet tikrai irgi žinau, kad bet aš vėlgi nesu fanas platformos, tai daug nematęs, bet žinau, kad YouTube'eriai tai tikrai tą garbage'ą žaidžia ir transliuoja. Human Fall Flat, tai be abejo, yra, nu, jis yra visiškai užkariavęs ir kaip komercinės sėkmės istorija, jis apie jį gali paskaityti verslo spaudoje, apie gali paskaityti, kur tik tai nori, iš tikrųjų, aš, kadangi prenumeruoju tos naujienus rautus, tai apie Human Fall Flat aš kasdieną gaunu 6-7 pranešimus, jie tam turi puikius vaibus su kominičiu, reguliariai skelbia modingo konkursus ir jose žmonės dalyvauja iš viso pasaulio ir vėliau dar tie modai virsta žaidimo update'ais ir ta žaidimas nuolat auga ir vystosi. Aš, aišku, labai laukiu Crowns and Towns žaidimo, kurio veiksmas vyks Vilniui. Tuo jisai turbūt įsiskiria iš visų kitų lietuviškų žaidimų, nes mes turim daug Lietuvoje sukurtų žaidimų, bet jie, nu, galbūt nėra visai lietuviški, ne, ten Lietuvoje, nu, yra mažai akcentuojama. Tai Crowns and Towns jau bus pirmas aukštos kokybės nuotykių žaidimas, vėlgi, reiškia, kadangi tai yra klasikinis nuotykių žanras, tai reiškia labai didelį prieinamumą, bet kas gali jį priimti ir žaisti, jis nebus sudėtingas ta prasme. Tai labai laukiu jo ir labai laukiu, kad jam seksis. Aš tikiuosi, kad jam seksis labai neblogai dėl to, kad tas nuotykių žanras vis dar turi tą gyvą irgi community, nors žanras pats, sakykime, taip yra tokioje vietoje, kai jisai bando atrasti iš naujo save per, nu, vis kitaip pateikiant tą nuotykių žanrą žaisme, bet aš tikiuosi, kad tas community, kuris yra, ir tas talentas, kuris yra Vilniuje, nu, atras vienas kitą ir jam puikiai seksis ir mes dar daug apie jį išgirsim. Supratau, ačiū. Gerai, iš tikrųjų mes jau galbūt pagal laiką mums reikėtų baigti bendrą tokį pokalbį, bet mes norim paskatinti visus žiūrovus, užduoti klausimus. Klausimus galite užduoti būtent kavinės fantastiškos Facebook paskyroje. Ir kiek aš matau, jau keletą klausimų mes turime. Taip, mes turime keletą klausimų. Priminsiu, kad šioje laidoje iki šiol kalbėjo tai pirmojo lietuviško vaidmenų žaidimo leidėjas ir taip pat pirmojo stalo, lietuviško stalo žaidimo kūrėjas Gediminas Beresnevičius. Vienas pagal stažą seniausių lietuvių žaidimų kūrėjų Aras Pranskevičius, naujausio lietuviško stalo žaidimo perikubai kūrėjas ir leidėjas Simonas Jatkevičius ir žaidimų kritikas Artūras Romenskas. Kastytė, ar tu galėtum padėti mums su klausimais, nes kiek matau, jau jų yra? Taip, žinoma. Klausimų, na, vienas... Pirmasis, atrodo, klausimas buvo, bet matau, kad jis komentaruose jau ir atsakytas, tai kur gauti Aro Dūmą. Vat žmonėms matomai patinka šitą nostalgiją, bet taip matau, nuoroda yra pasidalinta. Daugiau va, dar vienas, na, gal net ne klausimas, bet prašymas, išleiskite apie saikas nors ant modernių sistemų. Tai gal tai būtų paskatinimas ir remasterį žaidimą padaryti. Aš truputėlį įsiterpsiu, kalbant apie Psisibro konfliktą, mano žiniomis, jis jau yra pritaikytas lietuviškom sistemom, dabartiniams būtent sistemoms, bet, na, kaip visą laiką trūksta paskutinių 5 minučių galutiniam nušlifavimui ir išbandymui, ir tos 5 minutės tęsis jau bent metus. Bet viltis, kad jisai bus išleistas ir pasirodė šiais laikais, mano žiniomis, viltis tikrai yra. Skamba puikiai. Dar vienas klausimas labiau Gediminui apie karius ir magus bei Ardano lobus. Šiais laikais panašaus pobūdžio stalo žaidimai yra ganėtinai ant bangos, tarkim Gloomhaven ir panašus irgi yra tokie kaip ir dungeon crawling žaidimai.
Kaip jums atrodo, galbūt šiuolaikinis Ardano lobio atnaujinimas arba naujas leidimas galėtų būti aktualus ir jei taip, tai kokie galėtų būti jo selling pointai, tai yra na, gerosios savybės, kuo jis galėtų patraukti šiuolaikinę auditoriją? Gerai, aš klausimą. Dėl Ardano lobio pati mechanika buvo gana sudėtinga. Komplikuota ir jeigu kalbėti apie kažkokį atnaujinimą, na, reiktų supaprastinti visą tą sistemą pačią žaidimo. Tai ypač šiais laikais, kai žmonės nori labai greitai perskaityti taisyklės, įsikirsti per 5 minutes, o čia taip greitai nepavyks, reikia žinoti planybės, taip toliau, žodžiu. Yra daug visokių niuansų ir panašiai. Tai nežinau, čia gal kas nors iš jaunesnių leidėjų, idėjų generatorių tą galėtų užsiimti. Jie nėra jokių čia autorinių teisių, gal perdaryti, nukopijuoti, pakeisti ir padaryti Ardano lobis 2 ar ten ar kažkaip kitaip pavadinti. O dėl pardavimų, tai jau nežinau, apie komerciją, vadybą ir ekonomiką aš nelabai išmanau. Čia negalėčiau būti ekspertas, nei kokią kainą galėtų būti, nei kokio tiražai ir panašiai. Tai va čia, kaip su tais pirakupais, čia reiktų pataikyti tą auditoriją, kuri būtų ganėtinai plati. Nu, nežinau, kiek šitie fantasy pasaulis ir tie požymiai ir visokie drakonai plačiai auditorijai yra priimtini. Nežinau, čia negaliu labai komentuoti, čia toks specifinis klausimas. Na, apskritai požymiai ir drakonai atrodytų visai ant bangos šiais laikais ir pats žaidimas išgyvena vieną populiarumo bangą po kitos, tai galbūt ir yra tam perspektyvo. Tada pora klausimų Simonui apie perekupus. Vienas klausimas. Žaidimas yra teminis, bet klausimas, kiek siejasi tema su paties žaidimo mechanika. Tarkim, kiek žaidimo mechanika perteikė 90-ųjų ekonominius procesus, kiek tam buvo skirta dėmesio ir šiaip kokie iššūkiai lipdant temą ir mechaniką? Mano nuomonė, taip, aš nesikuklinsiu. Tai, man atrodo, tiek vaizdas žaidimo, tiek tekstas, tiek dizainas, tai yra mechanika, nu, idealiai sulipę yra ir atitinka temą. Tiesiog, nu, viskas sukasi ant tos ašies, ant to šūkio, nesisuksi, negyvensi, tai yra 90-ųjų šūkis. Ta prasme, kaip visi gyveno, visi kažkaip reikėjo suktis. Tai, ir tai atsispindi visur. Tai atsispindi visur žaidime. Tu turi suktis, tu turi meluoti, tu turi apgaudinėti. Ten sąžiningiam žmonėm vietos nėra. Ten taisyklės yra padarytos, kurios jos skatina sukčiauti, jos skatina apgaudinėti draugus ir ten taip toliau. Jos, nu, sąžiningas žmogus to žaidimo nemanau, kad laimės. Jeigu laimės kas nors, nu, prizas. Tai va. Dar pratesant perekupus ir tos iššūkius, kurie dabar kyla dėl pandemijos, pavyzdžiui, kad na, iššūkiai įvairūs gyvam žaidimui. Gal galvojate apie Tabletop Simulator ar panašų online variantą žaidimo? Kol kas, tiesą sakant, negalvojom. Kol kas negalvojom. Bet nu, problema yra pas mus tokia su to, kad mes dėl to stalo žaidimą iš vis pradėjom daryti, nes tarp mūsų toj kompanijoje nėra programuotojų, o programuotojai yra prabangus reikalas, tai nu, mes ir taip ten nu, vos ten sukomės ane, su savo centukais, tai kažkokį programuotojų darbą apmokėti nu, ne mums. tai bet žiūrėsim, matysim. Kas čia bus, jeigu jis kažkaip, tai ten, nežinau, kokioj Lenkijoje paeis, ar ten dar kažkur ir kitose rinkose bus kažkoks tai atsiras galimybių turbūt kažką daryti daugiau.
Tada klausimas, nežinau, kuriam nors vienam iš pašnekovų geriausiai, galbūt Aras labiausiai galėtų į šitą atsakyti. Kuriant žaidimus reikia daug skirtingų sričių specialistų, na, tekstas, vaizdas ir taip toliau. Kokių specialistų šiuo metu Lietuvoje labiausiai trūksta? Iš to, ko trūksta, aš gal net nežinau, ar taip pasakyčiau, kad trūksta. Labiausiai, man atrodo, Lietuvoje trūksta žmonių su žaidimo kūrimo patirtimi. Kas čia toksai vištos ir kiaušinio situacija šiokia tokia. Tradiciškai kompiuteriniuose žaidimuose daugiausia grinai darbo kiekis yra įvairių sričių dailininkai. Tai yra eskizų paišytojai, modeliotojai, animuotojai, tekstūrų piešėjai ir taip toliau. Tai galima sakyti dailininkų, reikia kiek grinai daugiausiai. Pačių dailininkų ar Lietuvoje taip jau labai trūksta, aš tiesą sakant nežinau, bet man atrodo dailininkų su grinai žiniomis tos ryties tai nėra tiek jau labai daug. Vėl apie dailininkus aš labai daug nežinau, bet man atrodo, kad iki šiol, tarkim, net universitetuose arba dailės mokyklose net neypač būdavo kažkiek akcentuojama tas rytis ar net suteikiama šioks toks supratimas apie tai, ko reikia kompiuterinių žaidimų pramonės dailininkui žinoti. Man atrodo, šiek tiek tas pradeda atsirasti, bet gana lėtas procesas. Aš gal, jeigu galiu paantrinti, ar viską, ką jie sakė, tiesa, bet šiaip iš tiesų, man susidaro įspūdis, kad su programuotojais Lietuvoje tikrai yra didžiulis iššūkis ir tas iššūkis jisai tik aštrėja, nes į Lietuvą pastaruoju metu atranda ne užsienio valstybės ir į Lietuvą vis atsikelia šiai kiti verslai, kurie irgi pradeda samdyti ir be abejo jau jie ieško gerai apmokamų, labai patyrusių žmonių ir prasideda tokia rotacija darbuotojų. Tai šitie niuansai lemia turbūt tą iššūkį su programuotojais. Yra iššūkis ir su dailininkais, bet šiaip, jeigu vat, žmonės sėdi, klauso ir kas mane asmeniškai atbaidė ir kodėl aš tapau kritiku, o ne žaidimų kūrėjų, tai kad iš tiesų tais senaisiais laikais, tai norint tapti žaidimų kūrėjų, tu turi arba būti programuotojas, arba programuotojas turi būti tavo geriausias draugas, kuris laukosis dėl tavęs ir darys tau žaidimą. Tai šiais laikais jau tas vaizdas šiek tiek yra pasikeitęs ir tu karjerą žaidimų kūrimo industrijoje gali pradėti iš labai daug kampų, ypatingai dėl to, kad ir Lietuvoje jau atsiranda tie sėkmingi projektai, kurie gali išlaikyti tą komandą, kuri jį sukūrė ir tą komandą toliau gali rinktis ar įvystis tą patį žaidimą ar kurs naują ir greičiausiai tam etape jie ieškos naujų profesionalų. Ir šitoje vietoje yra daugybė galimybių išperšokti iš vienos industrijos į kitą žmonėm, kurie dirba su duomenų analizė, žmonėm, kurie dirba su vartotojų pritraukimu arba e-commerce grubiai šnekant su SEO, tai žaidimų industrijoje, tai vadinasi ASO, bet labai pranašus darbo principas. Visi šitie žmonės netrukus taps labai reikalingi. Dabar, pavyzdžiui, susiras Lietuvoje analitika žaidimams yra beveik neįmanoma, nes analitikų yra, bet su patirtim žaidimų industrijoje nėra. Tai aišku, įmonės renkasi ugdyti savarankiškai. Tai dėl to aš sakyčiau, kad žaidimo sukūrimo ir išleidimo procesas, jisai yra artimas tam, kas yra kinas, arba tam, kas yra kitoks didžiulis apimties projektas, tam mums reikia, jeigu dar nereikia, tai reikės rašytojų ir balso aktorių, donorų ir kompozitorių ir garso inžinierių. Ir kol kas mes, kaip kurie į daugumą, susiperka tuos vadinamus assetus ir arba susikuria, ką gali patys. Bet visi norės tobulinti savo projektus, visi norės kelti kartelę ir visi norės kuo daugiau originalaus turinio savo projekte. Todėl aš sakyčiau, kad labai plačiam žmonių spektrui atsiveria tie keliai. Ir tada, kadangi mes turim tą patirties problemą, tai akivaizdu, kad iš karto ten į
kad ir tos pačius wargaming turbūt dirbti nenuėsit, bet tą patirtį galite gauti kitoj studijai vietiniai, kuri mažesniai, kuri galbūt nekreips dėmesio, kad jūs dar neturit sukūrę žaidimą, bet jūs turite turėti portfolio. Tai programuotojas turi gamintis savo kažkokias tai demkes, bent jau žaidimo koncepcijų ir mechanikų, kad ir be arto, bet nu, parodyti savo kodą. Dailininkas irgi turi išsirinkti, kuris jis nori specializuotis ir turėti portfolio savo darbų. Tai gali būti pixel artas, tai gali būti 3D artas, tai gali būti modeliavimas, kruo įgūdžių. Tai aš sakyčiau, kad pirmas ir svarbiausias dalykas yra tiesiog domėtis žaidimų industrija ir tada atrasti, kaip tavo asmeniniai stiprus dalykai, kuomet tu esi stiprus, toje industrijoje atsiskleidžia. Tą galima padaryti tiesiog pagublinant, ką veikia vienos ar kitos specialybė žmonės žaidimų industrijoje. Ir pradėti tiesiog savarankiškai daryti tą patį ir rodyti visiems. Ir in no time jūs turėsit darbą žaidimų industrijoje. Ačiū. Dar apie dailininkus vat, paminėta buvo ir pora klausimų greitai atsirado. Vienas toksai, o pati žaidimų pramonė, ar jie tiksliai žino, ko prašyti iš dailininkų, jeigu trūksta patirties, tai gal jos trūksta abiem barikadų pusėms. Ir šalia dar komentaras buvo, kad dailininkų apskritai yra daug, jie norėtų, bet nežino, kaip savo darbus pasiūlyti žaidimams. Tai gali būti, kad yra kažkokia komunikacijos problema tarp industrijos ir dailininkų. Aš sakyčiau, kad Lietuvoje apskritai komunikacijos problemos yra tai, kas nu, neišvengiamai turi būti. Vėlgi turim galvoj, jeigu mes įvertintume tai, kaip atsirado dauguma studijų. Aš esu tikras, pavyzdžiui, kad NotCurrent 100% žino, ko jie nori. Ir kitos didžiosios studijos, manau, šiuo metu jos 100% žino, ko jos nori ir manau, jos geba tai iškomunikuoti. Tas problemas turbūt komunikacinės kyla labiau su šiuo metu, sakykime, tik tai apsukas didinančiom, augančiom studijom, kur dažniausiai, na vis tiek, tos studijos yra dažniausiai draugų būrys ir jie gali neturėti iš tiesų tam tikrų patirčių tam tikrose sferose. Tai čia ne tik su dailininkais. Vadovas gali nesugebėti iškomunikuoti programuotojui arba savo rinkodaros vadovui arba dar kažkam, tai ko jisai nori. Tai, manau, kiekvienam yra normalu, bet žaidimų pramonė, aš manau, kad tai, nu, ypač Lietuvoje, sakau, tai galbūt būtų juntama šiuo metu labiau, bet tai būtent lemia objektyvės priežastis, kad visiems reikia mokytis daryti daug darbų. Net ir programuotojai, kuris sukūrė ir pardavė savo žaidimą, jam reikia išmokti administruoti savo verslą ir jį prižiūrėti iki tol, kol jis įsisamdys visus žmonės, kuriems reikia. O tada jam reikia išmokti komunikuoti su tai žmonėmis. Tai čia yra normalus procesas. Visiems reikia būti mokėt kantriem. Ačiū. Ir berods paskutinis klausimas, kuris dar yra neatsakytas, tai šiaip porą kartų lyg tai pokalbėje šiandien buvo paminėtas Taraganius kaip tokio didelio žaidimo etalonas ir kalbėta apie tai, o ko reikia, kad Lietuvoje būtų Taraganius išleistas. Bet yra kitas visai šalia sukurtas puikus žaidimas, labai daug ir apdovanojimų nusinešęs ir publikos simpatijų išsitarnavęs, tai yra Estų Disko Elysium. Kogi trūksta, kad Lietuvoje atsirastų Disko Elysium lygio žaidimas? Aš gal šitą pabandysiu. Su Raganium tai iš tikro, kiekvieną kartą, kai žmonės sako, kada jau Lietuvoje mes turėsim Richerį, mano pirmas atsakymas būna, kad tada, kai Lietuva bus 10 kartų didesnė šalis, panašiai kaip Lenkija yra, ir tada, kai bus kampanija, kuri daro jau trečią Richerį iš eilės ir trečias Richeris pavyksta jau labai neblogai. Su Disko Elysium tai iš tikro tai yra labai vat, įdomus atvejis. Aš sakyčiau, kad Disko Elysium 90% sėkmės yra jo scenarijus ir jo, ta prasme, visa istorija. Ir prie to dirbo iš tikro, ta prasme, Estijoje žinomas ir pasaulyje žinomas rašytojas. Tai konkrečiai šio žaidimo atveju didžioji sėkmės dalis yra labai labai geras rašytojas. Ar iš kiekvieno gero parašyto scenarijaus gaunasi sėkmingas žaidimas? Greičiausiai ne, kartais gaunasi, kartais ne. Ir kaip bet kurioj
kūrybinė industrija, nieko to negali žinoti. Bet vėl, taip, prasme, Disco Elysium pavyzdys yra labai geras, kad kompanija ganėtinai maža padarė pasaulinį hitą, kuris yra žiauriai gerai vertinamas. Lietuviai galėtų bandyti kažką panašaus padaryti. Aš jeigu galima pridurti šitą vietą irgi, kad vienas dalykas, kurią reikėjo, kad Lietuvoje atsiras Disco Elysium, tai kad tas tai padarytų Disco Elysium. Nes toks pavyzdys jis parodo čia Lietuvoje esantiem žaidimų kuriem, kas yra įmanoma. Mes, kol Lenkai kažką daro, galim sakyti, kad mes neturim didelės šalies, neturim rinkos, neturim prieimo prie leidėjų, bet esam viskas pavyko. Ir aš tą žaidimą išvydau, dar jis kitaip padinosi, No Rest for the Furious, man regis. Aš netikėjau, kad jie padarys iki galo. Nebuvo nei iš tolo panašu, kad tas žaidimas išvydė nuo šviesą, tai aš įsivaizduoju, kad turbūt jau yra ir internet istorijų pasmortimų, kiek jie kankinosi su juo. Bet rašyt, kaip ir Aras sakė, manau, kad būtent tas rašytojo buvimas toj komandai, jisai galbūt padėjo jiems išlikti, nu, nes jie turėjo aplinkui ką dirbti. Tas jų meninis stilius atskira tema. Tai aš galvoju, kad jų darbas, ir aš girdžiu dažnai, taip, kurie irgi šnekant, jų darbas įkvėpė daugumą lietuvių žaidimų, kurie jau galvoja, kad galėtų padaryti tokį žaidimą. Tai, bet čia pat ar pridursiu vieną dalyką, kurį norėjau pasakyti, tai kai Lietuvoje žmonės pradeda kur žaidimus, dažniausiai tai yra bootstrapped komandos, kurios nu, bando tą vieną projektą padaryti ir iššauti. Ir kai jos tą bando padaryti ir tarkim neturi garsaus vardo šalia savęs, natūralus instinktas yra kurti saugų žaidimą. Disco Elysium nėra saugų žaidimas. Tai buvo labai rizikingas projektas, kuriam be proto pasisekė ir sto vertus. Lietuviai kol kas renkasi kurti saugius žaidimus ir saugų žaidimai labai retai kada gali būti išskirtiniai. Bet nu, nenuvertinkim vėlgi to paties, kad ir Human Fall Flat. Jisai tikrai, ta prasme, šiuo metu yra vienas garsiausių žaidimų pasaulyje, šiaip NordCurrent žaidimai irgi tai. Man atrodo, labai gali būti, kad šiuo pat metu, tarkim, kas nors sėdi Latvijoje ir klausia, kada jau Latvijai padarys savo Human Fall Flat. Visiškai gali būti. Gerai, dėkuoju visiems dalyviams. Priminsiu, kad jūs dabar žiūrėjote kasmėnesinį seminarą Kavinė Fantastiška ir šiandien kalbėjome apie lietuvių kūrimus, sukurtus, įvairiausių žaidimus, stalo žaidimus, vaidmenų žaidimus, kompiuterinius žaidimus. Ir šiandien su mumis buvo pirmojo lietuviško vaidmenų žaidimo, o taip pat ir stalo žaidimo leidėjas Gediminas Beresnevičius, naujausio lietuvių žaidimo perekupai, kurie Simonas Jėtkonis, vienas didžiausių stažą Lietuvoje turinčių žaidimų kūrėjų Aras Plenskevičius ir žaidimų kritikas Artūras Armesvas. Laidą vedžiau aš, Adomas Rutkauskas. Dėkuojame, kad mus žiūrėjote ir tikiuosi susitikimo, iki susitikimo kitose kavinėse fantastiškose. Ačiū, Adomai. Ačiū visiems pašnekovams už tikrai įdomią laidą. Taip pat ačiū visiems žiūrovams, kurie uždavinėjo klausimus ir padėjo tą pokalbį pratesti. Na, o aš dar pasisveikindamas pasakysiu, kad ir šios kavinės įrašas neilgai trukus atsiras mūsų YouTube kanale Kavinė Fantastiška ir daugumos ankstesnių kavinių fantastiškų įrašai yra mūsų YouTube kanale. Na, o Kavinė Fantastiška grįš rugpjūčio mėnesį. Kada tiksliai ir kokia bus tema, sužinosite sekdami informaciją mūsų Facebook puslapyje. Taip kad ačiū dar kartą visiems žiūrėjusiems ir gero vakaro.